And the other thing which people did quite often in the early days of evaluation was to establish what we called threshold criteria, and I'll explain what I mean by that. Ir kitas dalykas, kurį darė žmonės dar šio vadovėlių vertinimo aušroje arba pradžioje, tai buvo kaip tik tai, kad jie nustatydavo tam tikrus lenkščius ir aš dabar aiškinsiu, ką tai reiškia. So let us imagine that you are evaluating a particular textbook. Įsivaizduokime, kad jūs vertinate tam tikrą vadovėlį. And that you're looking at it from the point of view of content. Ir jūs įvertinate pirmiausiai turinio prasme. And content is worth 25%. Na ir tam turiniui yra skirtas 25%. You can establish a threshold. Jūs galite nustatyti tokį slenkstį. By which we mean that any book which fails to get, say, 15 out of 25, does not go any further in the competition. Tai reiškia, kad bet kuris vadovėlis, kuris gauna turinio prasme įvertinimą mažiau negu 15%, jau savaime iškrenta iš šio konkurso. Or in the selection process. Arba iš to parinkimo, vadovėlio parinkimo proceso. This means that content is elevated to a very significant position. Ir tai reiškia, kad turinys tada iškeliamas į labai svarbią poziciją. For example, if a ministry has just revised its curriculum to cover all the humanities subjects. Pavyzdžiui, jeigu ministerija, pavyzdžiui, sakysime, peržiūrėjo savo programą ir iškėlė į viršų, vadinkime, humanitarinius dalykus. And let's think, for example, you're assessing a history textbook. O jūs tuo metu vertinate istorijos vadovėlį. And that there has been a revisionist view of history, so that history is now seen in a different light. Ir tuo metu programoje buvo padaryta tam tikra istorijos revizija ir į kai kurios istorinius dalykus žiūrima kitoje šviesoje. Then in the past some ministries have thought it appropriate to say unless a textbook scores a minimum percentage out of that 25, it doesn't go any further. Tada ir ministerijos nustatydavo tokius lenkstį, kad jeigu štai netitinka to minimalaus procento koks nors vadovėlis, tai vadinasi jis toliau ir nedalyvauja atrankoje. So, to summarize, there are lots of ways to approach the question of evaluation. One of them is by doing it in this marksheet perspective. Taigi, apibendrinant, noriu pasakyti, kad yra įvairių būdų, kaip pažiūrėti į šį procesą, ir vienas iš jų, iš vertinimo būdų, yra kaip tik naudojant šias vertinimo formas. But it's also the case that the system which we're studying can be used both by ministries at an official level in evaluation committees and by individual teachers in the classroom. Tačiau būna atveju, kada toks vadovėlio vertinimas yra nustatomas tiek ministerijų oficialiai, tiek ir pačių mokytojų, kai jie dirba klasėse. So, for example, if I'm giving this workshop in England, I know that it won't be ministry who will be the audience, it will be teachers, because it's teachers who make the choices from a free market. Ir kai aš panašų seminarą vedu Britanijoje, tai aš žinau, kad mes tada kalbame visai ne apie ministerijas, nes jos to neužsiema, o kaip tik apie mokytojus ir apie laisvą rinką, kuri iš tikrųjų ir pateikia galų gale tos vadovėlius. Whereas in many other parts of the world, and not just in the former Soviet Union, in other parts of Africa, Caribbean, South America, the system which you have here, a very similar one, exists there too. Tačiau kitose šalyse, ne vien tik tose, kurios buvo anksčiau Sovietų Sąjungoje, kitose šalyse, kai kuriuose šalyse Afrikoje, Lotynų Amerikoje, Karibų jūros valstybėse, naudojama panaši sistema, kaip ir čia pas jūs. I think we should be clear about one thing. It is not necessarily a spectrum of excellence stretching from no state intervention to complete state intervention. It's not as if we're saying one is good and one is bad. Reikia čia mums aiškiai pasakyti vieną dalyką. Mes nesakome, kad viena sistema, sakysime, kai viską kontroliuoja ir atlieka valstybė,
ir priešingai ten, kur valstybė to visiškai nedaro ir tai palikta privačiai iniciatyvai, yra kažkiek geresnė prieš kitą, kad vienur yra geriau, kitur yra blogiau. For example, there are still some countries in the Middle East which are state centralist and which have one textbook for each subject. Yra dar šalių, sakysim, artimuosiuose rytuose, kurios yra labai centralizuotos ir kiekvienam dalykui yra skirtas vienas vadovėlis. Stretching through to, I suppose, a country like Britain or France or Germany, where the teacher is the only arbiter of what is used in the classroom. Ir kitame šios skalės gale yra tokios šalis kaip Britanija, Prancūzija, pavyzdžiui, Vokietija, kur tik tais mokytojas yra vienintelis tas arbitras, kuris ir sprendžia, kurį vadovėlį gali pasirinkti. It is not true, it is not the case that if you begin with the state centralist individual single model, you ought to be aiming for this perfect free market system. That's not necessarily true. Ir ne visada ir nebūtinai yra tiesa, kad tos valstybės ar tie žmonės, kurie dirba centralizuotose sistemose, stengiasi pereiti į tą neva labai gerą ir idealią sistemą, kuri remiasi vien tik tais laisvąją rinką. In the early days of textbook evaluation, the state ministry sometimes stipulated that only 3 or 4 publishers could take part in a competition, for example. Sakysime, vertinimo proceso pradžioje, kai kurios ministerijos nustatydavo tik tokius dalykus, pavyzdžiui, kaip ar kad 3-4 leidėjai gali dalyvauti su savo vadovėliais tokioje rankoje. So the ministry, in this case it was another country in Central Asia, the ministry put a limit on the number of publishers who could be considered for a particular textbook. Ir tai vyko vienoje iš Centrinės Azijos šalių, kurioje aš dirbau, kai ministerija tik iš tikrųjų nustatė 3-4 tinkamus leidėjus, kurie galėjo tokiame konkurse dalyvauti. And they did this for a good reason. Ir jie tai padarė dėl visai gerų priežasčių. They believed that if they opened up the market to complete competition, there would be too many publishers. Jie galvoja, kad jeigu jie visiškai atvers rinką tokiam procesui, tai tokių leidėjų dalyvaus tiesiog per didelis skaičius. So if we assume that there were 1 million children in the country and 10 possible choices of textbook. Taigi, jeigu mes pagalvosim, jeigu iš tikrųjų šalyje yra, pavyzdžiui, 1 milijonas mokinių ir pateikiama 10 įvairiausių vadovėlių. That would mean that each publisher's print run would be quite low. Tai reikštų iš tikrųjų, kad kiekvieno iš leidėjų atspausdintų knygų tiražas būtų pakankamai mažas. And hence, as a result of that, the price would be higher. Ir vadinasi, išvada, kaina būtų aukštesnė. So the ministry wanted publishers to be able to be confident of printing more, so the price would be kept low. Ir tos ministerijos, kaip tik ir tose šalyse, norėjo, kad tų leidėjų skaičius būtų nedidelis, kad jie būtų tikri, kad jų tiražai bus didesni, o vadinasi ir kaina žemesnė. In a complete free market system, you do not have that choice. O visiškai laisvos rinkos sistemoje tokio pasirinkimo jau nebėra. So we should be careful to dismiss any idea that this line from state centralism to the free market is one which everyone should try to get to the end of. Ir todėl mums reiktų atsikratyti tos idėjos, kai galvojama, kad, sakysime, turint centralizuotą ar daugiau mažiau centralizuotą sistemą, reiktų galų gale vis tik eiti prie to gerojo idealaus tikslo, tos laisvos rinkos ekonomikos. So, that's enough about history. Tai tiek apie istoriją užteks. I think you can see, though, that textbook evaluation has a relatively small history, a relatively short history, but an important one. Ir manau, kad jūs suprantate, kad vadovėlių vertinimo istorija yra pakankamai dar kol kas trumpa, tačiau visgi labai svarbi. And perhaps, I hope I have explained why we have reached the point we have reached today for historical reasons. Ir aš manau, kad jūs suprantate irgi, kodėl mes
apie tai kalbame kaip tik istorinė prasme, dėl istorinių priežasčių. And also that we can learn from the development of evaluation techniques so that we can further improve the ones we use today. Ir mes kalbame ir tam, kad mes galėtumėm pasimokyti iš tų įvairių būdų ir technikų, kurios buvo naudojamos šiame procese, tam, kad jas galėtume ateityje toliau tobulinti. And the ones we use today, of course, are both connected with traditional textbooks and digital. So a word about that distinction. Ir tos, kurias mes naudojame šiandien, jos susiję tiek su tradiciniais vadovėliais, tai yra spausdintais, tiek su skaitmeniniais vadovėliais. Up until now, very little research has been done either by individuals in universities or in the educational field about the differences between digital and traditional evaluations. Šiuo metu kol kas dar labai mažai atlikta tokių tyrimų tiek universitetuose, tiek švietimo sistemose apie šiuos du dalykus, tai yra tradicinius vadovėlius ir skaitmeninius ir jų vertinimą. Clearly, most of the criteria which we use to assess digital products have to do with interactivity and navigation. Pirmiausiai, tai daugelis dalykų, kurie susiję kaip tik su skaitmeninė terpė, yra pirmoje eilėje kalba ir svarsto apie du dalykus. Tai yra interaktyvumas ir navigacija. But clearly, it is early days in the development of digital from the point of view of publishers as well as users. So at the moment, it's really a rather a tentative area. Ir kadangi šis procesas, kuris liečia kaip tik skaitmeninius vadovėlius, kol kas dar yra savo pradžioje, tai vadinasi, ten yra dar ir daug neišartų arimų. And this is partly driven by publishers' reluctance to spend a great deal of investment money on exploring digital. Ir tai susiję su tuo, kad leidėjai kol kas nėra linkę skirti daug pinigų tyrinėjant šitą skaitmeninę terpės rytį. The European Textbook Awards now have a digital section, so you can, if you wish, put a digital book into the competition. Ir Europos vadovėlių prizų teikimo žiūri ar sistema šiandien turi ir tokį skaitmeninių vadovėlių savo skyrių. Ir jeigu jūs turite tokių vadovėlių, jūs galite pateikti juos šiam skyriui, kad jie dalyvautų konkurse. 2 years ago there was a flurry of activity, an initial enthusiasm for putting digital stuff into the competition. Last year, hardly any. Prieš 2 metus buvo kilęs iš tikrųjų pakankamai didelis bumas tokių skaitmeninių vadovėlių, kurie buvo pateikiami šiam konkursui, o štai prieš metus tik vienas kitas. That's going to change. Clearly that's going to change, but it might be more gradual than we think. Žinoma, tai matyt keisis, tokia situacija keisis ateityje, tačiau tie pokyčiai bus ne tokie staigūs, kaip mes galime galvoti. There are some countries where digital is a big thing and government and private publishers have invested enormously in digital. Yra tokių šalių, kuriuose skaitmeniniai vadovėliai yra tiesiog labai didelis dalykas ir leidėjai ir vyriausybės labai daug jau yra investavę šią sritį. The best example of this, from my own experience, is China. Ir geriausias pavyzdys iš mano pačio patirties yra Kinija. I went recently to give a lecture at the biggest educational publishers in China, People's Education Press. Štai neseniai aš lankiausi Kinijoje ir skaičiau paskaitą didžiausioje tokia leidėjų asociacija, People Education Press vadinasi, žmonių švietimo leidėjai. They have an entire studio department, a floor of their 24-story building, given over to developing digital products.
Ir jie savo 24 aukštų pastate yra atidavę visą aukštą tokiai studijai, kurioje jie kaip tik ir plėtoja šią skaitmeninių vadovėlių sritį. And what they can do with digital and the sophistication of their evaluation of digital is just amazing. Ir tai, ką jie daro su skaitmeniniu vadovėliu vertinimu, yra tiesiog nuostabu. But that's China, and that's what we expect from China. Bet tai yra Kinija, o iš jos mes tik to ir galime tikėtis. It's an indication of how quickly their education system is moving, that they can afford to do this kind of work. Ir tai yra kaip tik toksai indikatorius to, kaip greitai keičiasi jų švietimo sistema ir jiems tiesiog reikalinga atlikti tokį didelį darbą. So I will give you my prediction. Ir aš jums dabar pateiksiu savo tokį spėjimą. Within 10 years, maybe even 5, the model... Artimiausius 10 metų, gal netgi per 5 metus. The model for digital publishing will not be in Europe, it will be in China. Skaitmeninės leidybos modelis, sektinas modelis, iš tikrųjų bus ne Europoje, jis bus Kinijoje. And I'll give you another prediction, since we're on predictions. Ir kadangi jau kalbame apie spėjimus, ir dar vieną jums pasakysiu. Within 10 years, the biggest provider of English language teaching, will be China. Per 10 metų didžiausias anglų kalbos mokymo paslaugų teikėjas bus Kinija. There will be a publisher in China who publishes more English language books than Oxford University Press. Bus leidėjas toks Kinijoje, kuris leis daugiau vadovėlių anglų kalbos mokymo vadovėlių negu Oksfordo universiteto leidykla. And I'm willing to put some money on this. Ir aš ten ir įdėčiau ir savo pinigų į tą verslą. So, keep looking at China. Taigi, žiūrėkite, ką daro Kinija. But remember, in the European Textbook Awards, Lithuania got the silver medal last year. Tačiau prisiminkite vieną dalyką, mūsų vadovėlių prizų teikimo ceremonija pereitais metais Lietuva gavo sidabro medalį. So there is plenty to be confident about in this part of the world too. Taigi, ir mūsų šioje pasaulio dalyje, šiame kontinente yra tokių dalykų, kuriais mes galime didžiuotis. And that seems a good optimistic point to stop for coffee. Ir tokia gera optimistinė nata, norėčiau paskelbti kavos pertraukėlę.